Labas bičiuliai, užuovėjoj, nes vėjas uraganinis ir gruodžio 17 diena. Gruodžio 17 diena, antra diena atlydžio, stipraus. Vakar dar atrodo sniegas buvo, šiandien viskas sniego nėra. Ir kai jūs žiūrit šį video, jau galbūt netgi ir to ledo nelabai yra. Tai nežinau, čia ta žvejyba, kokia čia gausis, kaip ir simboliškas 2023 sezono kaip ir uždarimas gali būti kažkuria prasme poledinė žuklės, nes sakau, ateina šiluma ir ar nereikės imti vėl spinigėlius. Tai o šiandien tikslas pabandyti pagauti kojų, gal karšiuką, gal plakiuką. Nu, esmėdame, kad pabandysiu pagauti kokią baltą žuvį. Pirmiausia, bandysiu pasijaukinti kojas. O paskui žiūrėsim. Aišku, ir jeigu lyt nepradės, tai su šita kamera foninė, panoraminė, kaip ją pavadyt, nežinau, ar filmuosiu, nes, sakau, praneša lietaus. Ir dabar va tokia dulksna matosi, kažkoks eina rūkas. Tai, bičiuliai, žiūrim, ką turim. Ledas, tarp kitko, ledas dar geras. Dar tikrai labai geras. Bet aišku, jisai toks geras nebus ilgai, to labiau, kai praneša 5-7 šilumos. Dabar dar apie 8 cm, gal netgi ir iki 10 vietų. Taip kad pradedam. Kojas ieškosiu pats, kaip sakoma, jaukinu kokie, nu, apie 10 ekečių pradžiai. Pajaukinu 10 ekečių, palaukiu ten 10-15, nu iki, gal iki pusvalandžio, kažkas tai tokio, praeinu, jeigu nieks neatsiliepia, vėl einu grėžiu toliau, vėl naujas ir taip, ne, kaip sakyt, nesėdėsiu dvi įsigrėžęs ir lauksiu, kol jinai ateis. Pabandysiu aš pats jas rasti, bus taip greičiau, diena trumpa, nes paskui jeigu jau jos nepasirašys, tai kad liktų laiko dar galbūt planui B, tai yra pavaikščiot palei ajerus su blizgutė, su balansyru. Taip kad negaištam laiko, dirbam. Ne, vandenukų nemažai. Kur gylis ten 3, 4, turbūt iki kokių 5 metrų ir stovintis vanduo, tai va, tokie palengva kukuliukai ir viskas. Šio ryklų nenaudoju. Paskui giliau jau, ar tarkim, jeigu matiliukus kokius į gilesnį gylį, tada taip. O čia nieko, stovintis vanduo, negilu. Jaukas biruot sensas, etank nuo yra juodas, prasme, toks kaip ir universalus, gal kojom labiau, bet karšiukai irgi nespjauna į jį. Tokia va, Deividuko apžėlė, porą arklių, gal vieną užteks matiliuką.
O pat, bičiuliai, pirma žuvis. O, antroji kėtėjai. Ką jisai negi jau čia kakoja jauku. Antroji kėtėjai ir irgi karšiukas. Nu, pradžia tokia, sakyčiau, netikėtai, maloniai nuteikianti. Antroji kėtėjai, bet su tokio azartu jisai pakštelė. Čia tas valas. Ir iš karto karšiukas, aišku, jisai nedidelis, bet karšiukas. Kojytė. Smagu. Veiksmas. Antroji kėtė iš karto. Taip, gal su tais su karšiukais gal ilgiau, kaip sakant, daugiau laiko jam reikia duoti, nes jie būna ne iš karto sureaguoja. Bet tarkim kojos, tai žinokit, bičiuliai, vat greitai tik pajaukina ir iš karto. Jeigu jos yra netulės, jos labai greitai. Jaukint ir į kitą kitą. O, kaip gražiai užlinkė. Gražiai koja. Mokt. Dar viena. Nu tai, finai. Kol kas situacija tokia, kad vat vienoje kėtėjai, vienoje kėtėjai, bičiuliai, atsiliepė žuvis, o jau gražesnė koja. O kitose, ten porą mikro ešeriukų pagavau. Ir viskas, čia dar dajaukinau. Reikia pabandyti vieną arčiau, nes realiai nevagoji. O jau čia gylis gal kokie 3 metrai, tik tai 2,5 sekliau arčiau kranto. Tai pabandyti reikia čia vieną dar pajaukint, kur nors va čia, bandyti gal į tą pusę pasiduot. Nes ten vagelė posūkis, ten nieko. Nu, dar praeisiu, aišku, dar sykį praeisiu. Praėjo pusvalandis. Pusvalandis praėjo. Tai va, vienoje atsylė, pareiškis yra. Atkėlė. Nu, pažiūrėkit. Dar vienas karšiukas.
Dar viena kitė atsiliepė. Antrasik dabar einu. Bet šitas taip reikėjo išjūdyti. Padaužiau į dugną, taip sargelis atsikėlė. Oho, net bando spaust. Gražus kibimas buvo. Kas čia? O, pažiūrėkit. Laptis koksai. Važiu. Tokias jau. Galvojau, bus vėl kokia koja gražesnė ar karšiukas. Nu, bet jeigu tokie šeriukai kiptų, tai irgi, irgi nėra blogai. Gražesnė žuvis. O, pažiūrėkite. Karšiokas vienas kitas. Po truputį, taip sunkokai, bet gal įsivydins. Trečias karšiukas, o toks visai gražus. Oi, kai gražiai vėl tikšt, matėt, ir vėl karčių, kažkaip tai čia, bičiuliai. Kas čia, tu pavojingai spaudžia, nu, vyžėlės tai neperištos nuo pernai metų. Tu čia tokie bairiai man, pažiūrėkit, psai. Piktos. Nu, gražu. Tokie visai jau. Bet tu kokie jie. Kokie jie. Stiprus. Pavyzdėlį neperišto nuo pernai metų. Nepasiruošęs. Valiukas 006. Kas čia vyksta? Ką? Kas čia vyksta? Buvo palikęs kol... Tai aš pažiūrėjau. O čia... Čia pažiūrėkit. Galėjo būti čip... Gražu. Būčiau praknysęs. Praknysęs būčiau. Balalaiką gražią. Kažkaip... Šiemet man čia su bairiais. Tai graštas lūšta, tai... Balaikos vos nepratėriojau. Baisu. Op, kaip gražiai. Uuu. Lapatukas. Tokie, kaip sakyt, bičiuliai, darbiniai šiandieje. Visai gražus ir va, ką pastebėjau,
panašu, kad be soliterio pagal kūno sudėjimą. Nieko, paimsiu kelis, kaip sakant, ant petelnės. Tuo pačiu pažiūrėsim, gal taisosi, nes anksčiau tai čia būdavo. Dar kojos kaip kojos, o karšiukai absoliučiai visi su soliteriu. O dabar pagal formą panašu, kad gal pasveiko biškį, gal įsivalę. O kaip gražiai. Čia truputį pradėjo atsiliepti kojytės. Nu ką, bičiuliai, dar viena sunki. Nu nieko naujo, šį sezoną visos tokios žūklės pas mane. Tai, manau, kažkuriam laikui teks atidėti balalaikas ir spinigėlius į šoną. Taip kaip ateina didelis atšilimas, atodrėkis. Žiūrėsim, kas čia bus toliau. Ir dar galbūt porą žodžių apie labai dažnai užduodamus klausimus. Po video, tai toks turbūt iš dažniausiai, tai ką jūs darot su ta maža žuvim. Bičiuliai, kaip aš sakau, kas mane seka, jau žino, skandi žuvis nebūtinai turi būti didelė ir nebūtinai ten turi būti va, kilograminiai, puskiliniai ar taip toliau. Bičiuliai, va tokios, nu, kojos, ešeriukai, reik tik netingėt. Nusivalai į keptuvėlę. Kaip aš sakau, dviejų kiaušinių, viskas, pasaka, paragaukit kada. O kitas dalykas, galbūt atrodo, kad nu, labai dažnai ten tos mažas žuvis imam ir taip toliau, nes pagalvoju, kad va, numečiau ant ledo ir jau paėmiau. Bičiuliai, paprastas dalykas, kada va, toks oras ar ten mažas minusiukas, gaudant eketė, ypač ešerius, pažvejoji, kol žvejoji, meti šalia eketės. Vien dėl to, kad nenubaidyt kitų ir pažvejojas juk visą laiką paleidėt gal ir viskas. Tai čia nu, elementarus dalykas. Dar gan dažnas klausimas būna, tai kaip tu sako, juk dabar šalą autorodai, kaip vandenyvos negauda, ar atvirkščiai atodrykis atrodai, kur minusinės ar sniegas ir taip toliau. Bičiuliai, supraskit, žiemą dažniausiai, nu ne tik žiemą, ir rudenį, pavasarį dažniausiai žvejoju tik tai savaitgaliais, vieną arba dvi dienas, tai ir tą video padaryt, sumontuoti ir visą kitą, tai užtrunka laiko ir kitą kartą būna tiesiog, kelios dienos ir taip toliau, jeigu kokį porą video, tai juk nedėsi į dieną po du videos, tada tarpas gaunasi, kaip ir va dabar va čia momentu, aš kalbu su jumis, gruodžio 17 diena, ledas dar geras, tai žiūrėdami šitą video tikrai, manau, atsiras tokių, kuriam kils klausimų. Tu sakys, kaip tu ant kokio to ledo gaudai, jau viskas, jau nėra to ledo, iš kur tas ledas tokiu laiku? Tai, nu, normalu. Aišku, ten ta viena kita laika už tos karšiukus ir kojytės, jungiamės į patronus, į klubiokus, pažiūrim atributikos ir galvoju, kad jau greičiausiai sekantis video bus su spinigėliu rankose nuo kranto, o gal net ir išvaltęs, nes nu, tokios jau prognozės. Nebent per tą laiką, kol sumontuosi video, vėl pasikeis oras, ateis šaltukas. Galėtų dar pašalti iš tikrųjų. Nu, žiema tik prasidėjo, atrodo taip neblogai kaip ir užšalo ir vėl, kaip ir kiekvienais metais. Gerai, bičiuliai, iki. Na ką, bičiuliai, sveiki persikėlę į mano studiją ir, kaip supratat, atėjo metas įsiaiškinti praėjusio konkurso nugalėtojus. Sąlygos buvo labai paprastos, kaip ir visose konkursuose pas mane, tai reikėjo
pasakyti vietos pavadinimą, kurioje aš žvejojau, gaudžiau vešerius nuo ledo. Tai, nu, visi jūs viską puikiai stebit, sekat ir žinot ir dabar, bičiuliai, labai daug spėjimų ir realiai, galima sakyti, visi teisingi. Ten buvo Nevėžio dobė, arba tiesiog dobė, ar Vėgėlinė dobė. Vienu žodžiu, labai daug teisingų atsakymų ir tuoj persikelsim prie kompiuterio, išrinksim ko gero taip kaip Kalėdos jau rytoj. Tai manau, ne vieną daiktą, ta prasme, padovanosiu aš jums, o nugalėtojai bus trys. Tai galvoju, ir prizai bus štai tokie trys. Tai vienas gaus nuostabią aukumus kepuraitę. Dar vienas laimėtojas gaus marškinėlius, aukumas irgi. Ir trečias žmogus, trečiam laimėtojui, galvoju, padovanosiu štai tokią termogertuvę. Užbėgant įvykiam už akių, sėkit, kaip sakau, sėkit, žiūrėkit, stebėkit, nes tų konkursų tikrai dar bus ateity. Ir nuo šių, kaip jau supratot, neskelbsiu, ten nereklamuosiu taip, kad vat, konkursas. Tiesiog norisi, kad konkursuose dalyvautų ištikimiausi žiūrovai. Tai yra jūs, kad nebūtų tokių, kurie pažiūrės tą video, ar tik tai atsisuks konkurso sąlygos. Nu, ta prasme, konkursų medžiotojų, kaip aš vadinu, jeigu pamatys antraštį, kad vat, konkursas, sakys, reikia užėti, pasižiūrėti, gal nesvarbu, kad video nežiūrėsiu, bet sudalyvaut. Tai mano tokia, tie konkursai orientuoti į pastovius sėkėjus, žiūrovus. Užtenka kalbų, dabar jungiamės prie kompiuterio. Imam nuorodą video. Taip. Pažiūrim, kiek komentarų. 158 iš viso. Nu, tai čia galbūt su atsakymais kažkaip, kaip ir nemažai iš tikrųjų, bet galėtų būti ir daugiau. Kita vertus, čia tik tai per 4 dienas. Nu, bet gerai. Kopijuojam. Įdedam. Žiūrim. Taip, aha. Inkluds, aha. Atsakymai išjungti. Viskas gerai, plaukit. Tada reikia viskas gerai. Taip, žiūrim, ką čia suskaičiuos. Tai dabar, bičiuliai, darom taip. Pirmiausia, manau, pralošim ar išrinksiu termopodelio savininką nugalėtoją. Tai Virgis Šimkus. Sveikinam Virgį. Taip, padaryti reikia nusifotkint. Skriną pasidarysiu. Kad atsiminčiau. Taip, tai Virgis susisiek su manim per direktą ar messengerį ir tau atitenka termopodelis. Taip, šaunu. Toliau. Bandom dar sėki ir antrą, tebūnė kepūrė. Išrinkim kepūrės nugalėtoją. Ai, Rainman Fishing. Na, komentaras toksai, komentaras geras, kaip sakyt, gražus, bet, nu, nepyk, bičiuli, bet nematau nieko apie Nevėžio duobę, tik tai apie žvejybos vietas. Taip, kad kol kas kepūrė lieka pas mane ir renkam dar vieną kepūrės savininką. Taip. Deivioks. Užliedžiai Nevėžio dobė. Šaunų Deiviokas, sveikinam tave ir susisiek su manim per messengerį ar direktą. Na ir išrinkim paskutinį, trečią nugalėtoją, tai kuriam atiteks aukumos marškinėliai. 3, 2, 1 ir Vaidas Smolskus. Sveikinam Vaidą ir tau atitenka marškinėliai. Taip pat susisiek su manim per messengerį ir direktą. Įamžint. Tai, bičiuliai, dar sik sveikinu Virgį, kuris laimėjo
štai tokį gražų termopodelį. Deivokas laimėjo štai tokią fainą kepurėlę ir trečias nugalėtas Vaidas, kuris gaus štai tokius nuostabius marškinėlius. Taip kad, bičiuliai, kas nelaimėjo, nenusiminkit, bus dar tikrai bus tų progų ir svarbiausia, sakau, stebėkit, sėkit ir dalyvaukit. Kūčių diena, tai linkiu visiems ramių kūčių, gražių kalėdų, linksmų naujų metų ir neižvino kitais metais. Tam kartu tiek ir iki.